Na ir į tribūną kviečiu kolegą Remigijų Merkevičių, kuris taip pat apie nukentėjusį procese. Taip, tai laba diena. Ką tik pristatytas pranešimas rodo, kad į nukentėjusią rauką galima žvelgti iš labai įvairių socialinių perspektyvų. Na, pavyzdžiui, iš nusikalstamos veikos perspektyvos. Pradedant nuo to, kas yra kriminalizuojama ir automatiškai suponuojamos kažkokios potencialios nusikalstamos veikos ir aukos dėl jų. Galima į nukentėjusį žvelgti iš viktimizacijos perspektyvų, viktimizacijos lygių ir panašiai. Kolega pristatė įvairiausias emocinės, psichologinės, materialinės pagalbas ir panašiai. Procesinė prasme įdomu tai, kad didžioji dalis poreikių ar perspektyvų, į kurią žvelgiama į nukentėjusį, išeina už baudžiamojo proceso ribų. Kad ir kaip tai gali nuskambėti paradoksaliai, tačiau baudžiamasis procesas nėra tai, ko iš tiesų nori ar kame siekia dalyvauti nukentėjusysis. Baudžiamasis procesas nukentėjusiajam daugeliu atveju nesuvokiama, neretai nemaloni ir netgi privartinė socialinė erdvė, kuri negali pasiūlyti iš esmės nieko pozityvaus. Tad nereikėtų stebėtis latentinio nusikalstamumo mastais, nes į baudžiamąjį procesą žmogus pasibeldžia tik tada, kai nebegali to išvengti. Kriminologiniai tyrimai rodo, jog tie, kurie nukentėjo nuo vagies, į policiją dažniausiai kreipiasi ne todėl, kad tikisi atgauti prarastą daiktą, o tam, kad reikalinga policijos pažyma, kuri yra būtinas dokumentas, norint gauti draudimo išmoką. Nuo smurto nukentėjusias asmenims baudžiamasis procesas apskritai neturi ką pasiūlyti. Nėra tokių priemonių, kurios atkurtų ar panaikintų dėl smurto patirtus dvasinius išgyvenimus. Netgi pažvelgusi piniginę kompensaciją, greičiausiai prieitume išvados, kad tai taip pat nėra baudžiamasis procesinis instrumentas. Šiuo aspektu pastebėtina, ypatingai vertinant buvusius iki tol materialiosios baudžiamosios teisės pranešimus, kad baudžiamosios teisinės pagalbos nukentėjusi įsisiekia tik dėl to, daugeliu atveju, kad kitos teisės šakos nebepatenkina jo interesų. Todėl, vaizdžiai tariant, valstybė ne tik turėtų džiaugtis tais, kurie kreipiasi į policijos ar kitas teisės saugos įstaigas, nes tik taip valstybė įgauna galimybę žinoti nusikalstamumų būklę, struktūrą, matyti dinamiką ir analizuoti nusikalstamumui palankę socialinės ekonominės sąlygas, bet ir įvairiapusiai skatinti nuo nusikalstamų veikų nukentėjusius asmenis, kad šie dėl kiekvienos nusikalstamos veikos kreiptųsi į policiją. Kaip jau minėjo kolega, 12 metais spalio 25 dieną buvo priimta Europos parlamento ir tarybos direktyva, kuria nustatomi būtiniausi nusikaltimo aukų teisių, paramosioms ir apsaugos standartai. Tai jau vien pats tokio dokumento kaip direktyva paskelbimas rodo, kad bent jau iki šiol Europos Sąjungos valstybės elgiasi priešingai tam, ko iš jų nori nukentėjusysis. Direktyva kaip formali manifestacija rodo, kad Europos Sąjungos valstybių, jau nekalbant apie Lietuvą, baudžiamasis procesas, ar tiksliau valstybiniai baudžiamojo proceso subjektai, pamiršo savo fundamentalią prasmę ir priedermę. Baudžiamojo persekiojimo institucijos, pagal savo pirminę paskirtį pašauktos pagelbėti nukentėjusiesiems, pačios tapo tokios, nuo kurių savivalės ar nepagarbos jau reikia gelbėti ir saugoti nukentėjusiuosius. Direktyva šiuo požiūriu skelbia daugybę nuostatų, kurios kalba apie būtinybę gerinti santykius tarp nukentėjusių ir policijos įstaigų, nustatomi minimalūs tokio bendravimo standartai. Vadinasi, pirmoji idėja, kurią suponuoja šiandieninės europinės baudžiamojo proceso vystymosi tendencijos, yra tai, kad baudžiamajame procese būtina neilgai diskutuoti dėl atskirų teisinių formuluočių tobulumo, o permastyti vertybės. Pagrindinė vertybė baudžiamajame procese, kaip ir beje visur kitur, jei kalbame apie teisinę valstybę, yra žmogus, asmenybė. Baudžiamajame procese visų pirma nukentėjusysis. Baudžiamasis procesas iš esmės yra nukentėjusiajam ir kaltinamajam, jų teisių apsaugai skirta teisinė procedūra, todėl toks baudžiamasis procesas, kuriame patenkinti tik profesionalai, prokuroras, teisėjas ir advokatas, o nepatenkintas nei nukentėjusysis, nei kaltinamasis, praranda savo pirminę prasmę ir paskirtį. Taigi, pirmoji idėja, kalbant apie nukentėjusiojo procesinės galimybės baudžiamajame procese, yra ta, kad fundamentalių vertybinių požiūrių visas baudžiamasis procesas turi būti konstruojamas taip,
kad nukentėjusysis būtų pripažintas bent jau kaltinamajam lygiateisių ir lygiaverčių proceso subjektu, kuris yra informuotas apie savo teisės, procesinę padėtį ir tyrimo perspektyvas, kuris savo pasirinkimu gali turėti ir netgi veikti per profesionalų atstovą ir turi turėti realias galimybes aktyviai daryti įtaką proceso pradžiai, eigai ir rezultatams. Kalbant apie minėtos direktyvos įtaką nukentėjusio teisų stiprinimui ar baudžiamo proceso kodekso keitimui, diskutuoti galime daug ką, tačiau ne per šiam pranešimui skirtas 15 minučių. Todėl šiandien norėčiau dėmesį atkreipti į vieną aspektą, tai yra vienas svarbesnių nukentėjusiojo teisę reikalauti, peržiūrėti sprendimą nevykdyti baudžiamojo persekiojimo. Pagal Lietuvos Respublikos baudžiamo proceso kodeksą yra numatytos trys galimybės nevykdyti baudžiamojo persekiojimo. Tai yra atsisakyti pradėti ikiteisminį tyrimą, nutraukti ikiteisminį tyrimą ir 2010 m. spalio 1 dieną iš naujo atgimusi teisinė galimybė stabdyti iki teisminį tyrimą, nenustačius nusikalstamą veiką padariusio asmens. Trumpai apie atsisakymą pradėti iki teisminį tyrimą. Pagal baudžiamo proceso įstatymo raidę, atsisakyti pradėti iki teisminį tyrimą policijos pareigūnas turi teisę tik tada, jei duomenys apie nusikalstamą veiką yra akivaizdžiai neteisingi, ar yra aiškios BPK 3 straipsnio 1 dalyje nurodytos aplinkybės. Teisinė praktika rodo, jog paklausiausia atsisakant pradėti iki teisminį tyrimą yra BPK 3 straipsnio 1 dalies 1 punkto aplinkybė, jei nepadaryta veika turinti nusikaltimo ar baudžiamo nusižengimo požymių, kurios akivaizdumas dėja tik gavus pranešimą ar skundą iš tiesų kelia didžiulės diskusijas ir abejonės. Pasirodo, jog teismams, norint nustatyti, ar buvo padaryta nusikalstama veika ir jei taip, kokia tai veika, neretai prireikia ilgo ir varginančio įrodinėjimo proceso, o štai policijos pareigūnas, kuris neretai net neturi teisinių išsilavinimo, tą pamato, net nepradėjęs iki teisminio tyrimo. Tradicinis atsisakymo pradėti iki teisminį tyrimą argumentavimas tuo, esą tarp nukentėjusių ir jį nuskriaudusių asmens yra susiklosti civiliniai teisiniai santykiai, mano giliu įstikinimu yra nulemtas paprasto nenoro dirbti, kuri iš dalies paskatina elementarių teisinių žinių ir bendražmogiško patyrimo stoka. Turimos žinios leidžia suprasti, kad savavališkas uogienės paėmimas iš svetimo rūsio yra nusikaltimas, tačiau neleidžia pakilti aukštesnį lygį ir suprasti, kas yra, pavyzdžiui, pasinaudojamas svetimą komercinę paslaptį sudarančią elektroninėje erdvėje saugomą informaciją, kokia tai turi reikšmę ir kokius padarinius sukuria verslui. Kas yra kvalifikuotas sukčiavimas ar turto prievartavimas, naudojantis formaliais juridiniais instrumentais. Kita vertus, kodėl taip nesielgti policijos pareigūnams, jeigu tokia sunkiai suvokiamo platumo ir ribų asmens elgesio kaip civilinių teisinių santykių samprata pateisina ir aukščiausios teisminės institucijos, neišimtis ir aukščiausiasis teismas. Panašu, kad savo kaip nukentėjusio asmens teisę būti nukentėjusiuoju, asmuo privalo įrodinėti nuo pat kreipimosi į policiją momentų. Iki teisminio tyrimo nutraukimas. Na, šio instituto dėl laiko stokos atskirai nesinorėtų diskutuoti, pasidžiaugti galiu tik tuo, kad bent pirminį procesinį sprendimą nutraukti iki teisminį tyrimą priima asmuo, kuriam privalomas universitetinis teisinis išsilavinimas. Iki teisminio tyrimo sustabdymas. Nors pavadinta sustabdymu, tai yra tai tarsi savotiška laikina minutės pertraukėlė baudžiamajame procese, tačiau ši minutės pertraukėlė gali tęstis ir neretai tęsiasi metų metus, kol sueina senaties terminas. Šiuo aspektu įdomu pastebėti, kad galimybė stabdyti iki teisminį tyrimą tapo tokia populiari, kad generalinis prokuroras šiai teisiniai situacijai netgi sugalvojo moksliškai skambantį pavadinimą – formalizuota tvarka, kuris tarsi ir išreiškia savotišką baudžiamojo proceso formą, tipą ar modelį. Tiesa, nežinia, ar dėl to reikėtų džiaugtis ar liūdėti, tačiau šis pavadinimas niekur kitur išskyrus policiją ir prokuratūrą taip ir neprigijo. Lietuvos baudžiamo proceso teisės mokslas šio pavadinimo kažkodėl nediskutuoja. Kasgi yra ta formalizuota tvarka? Rekomendacijose dėl formalizuotos tvarkos taikymo atliekant iki teisminį tyrimą rašoma, kad formalizuota tvarka – tai iki teisminio tyrimo atlikimo būdas per ypač sutrumpintus terminus, kai atliekami tik būtini proceso veiksmai ir užpildomi būtini procesiniai dokumentai. Įsiklausius į žodžius, kuriais apibrėžiama formalizuotos tvarkos definicija, galima suprasti, kodėl apie formalizuotą tvarką nekalba baudžiamojo proceso teisės doktrina.
Paprasčiausiai dėstytojai bijo vartoti šią sąvoką, nes nesugebės paaiškinti studentams, kokie dar, apart formalizuotos tvarkos, yra kiti iki teisminio tyrimo atlikimo būdai, ar kuo šis būdas skiriasi nuo kitų tyrimo atlikimo būdų, kas yra ypač sutrumpinti terminai ir kodėl jie yra sutrumpinti ypač. Taip pat nejau kitais atvejais iki teisminėme tyrime yra atliekami nebūtini proceso veiksmai ar papildomi nebūtini procesiniai dokumentai. Ką ši formalizuota tvarka reiškia nukentėjusiai? Žiūrint formaliai, jei įvykio situacija atitinka rekomendacijų 6 punkto nurodytas sąlygas, tarp kurių rašoma, kad nusikaltimas negali būti sunkus ar korupcinio, nekorupcinio pobūdžio, kad nuo nusikalstamos veikos nukentėjęs asmuo nėra nepilnametis ir nėra duomenų apie galimą įtariamąjį, policijos pareigūnai turi teisę iki teisminį tyrimą atlikinėti nei daug, nei mažai 5 darbo dienas. Tai jokių būdų nereiškia, kad pati nusikalstama veika bus tyriama 5 darbo dienas. Per šį laiką policijos pareigūnas privalo atlikti pirminius neatidėliotinus tyrimo veiksmus, taip prašoma. Kas šitie veiksmai? Neaišku ir nepaaiškinta. Per šitas 5 darbo dienas policijos pareigūnas privalo pateikti medžiagą savo įstaigos vadovui, kuris privalo patikrinti, uždėti rezoliuciją, kažką parašyti. Ir per šitas 5 darbo dienas policijos pareigūnas privalo tą medžiagą pateikti prokurorui, siūlydamas tyrimą sustabdyti. Taigi, kiek laiko lieka pačiam nusikalstamos veikos tyrimui, neaišku. Generalinis prokuroras šitoje rekomendacijoje įveda ir dar vieną procesinį naujadarą – pertekliniai reikalavimai, kuriais suprantami žodiniai ar rašytiniai prokuroro nurodymai atlikti, dabar cituoju, nepagristai didelių žmogiškųjų ar materialinių išteklių reikalaujančius proceso veiksmus, kurių atlikimas žymiai viršytų nusikalstamą veiką padaryto žalos dydį. Taigi, žiūrint iš esmės, formalizuota tvarka reiškia, kad tiriant didžiąją daugumą nusikalstamų veikų, pavyzdžiui, vagystės, netgi vidutinės vertės automobilių vagystės, vagystės iš gyvenamųjų patalpų, policijos pareigūnų yra suteikiama galimybė formaliai atlikti būtinus proceso veiksmus, prie kurių tradiciškai bus priskiriami du – įvykių vietos apžiūra ir nukentėjusio asmens apklausa. Toliau nedaryti nieko, kad nebūtų nustatytas galimai šią nusikalstamą veiką padaręs asmuo, apie tai per 5 darbo dienas informuoti savo viršininką ir prokurorą ir po 1,5 savaitės prokuroras sustabdys šį ikiteisminį tyrimą. Rezultatas formalios tvarkos – minimaliai pastangų, bylos ant stalo nėra, statistika puiki. Apibendrintai tariant, baudžiamo proceso kodeksas valstybiniams baudžiamojo proceso subjektams suteikia įvairių teisinių instrumentų nevykdyti baudžiamojo persekiojimo, pradedant nuo atsisakymo, einant link sustabdymo ir galiausiai jį nutraukti. Įstatyminės formuluotės ir jų turinį aiškinanti teisinė praktika suformuluota pakankamai abstrakčiai, kas suteikia nepagristai didelę sprendimo laisvę asmeniui, kuris neretai net neturi teisinio išsimokslinimo. Įstatymų keitime ir teisinėje praktikoje galima išvelgti norą akcentuoti neigiamą statistiką ar policijos įstaigų darbo krūvį, tačiau jokių būdų nesiekia visapusiškai gerbti ir pagelbėti nuo nusikalstamos veikos nukentėjusiam asmeniui. Kokius ginklus įstatymas suteikia nukentėjusiai? Tai vienas tokių realiausių ginklų yra galimybė reikalauti peržiūrėti atsisakymą vykdyti baudžiamąjį persekiojimą. Direktyvos 11 straipsnio 2 dalyje šiuo aspektu rašo. Jei teisė reikalauti peržiūrėti sprendimą nevykdyti baudžiamojo persekiojimo pagal nacionalinę teisę yra susieta su formaliu procesiniu statusu, kuris įgyjamas pradėjus baudžiamąjį procesą, tokią teisę turi turėti bent jau sunkių nusikaltimų aukos. Kas yra pas mus? Atsisakymas pradėti ikiteisminį tyrimą. Natūralu, kad atsisakymo pradėti ikiteisminį tyrimą etape nuo nusikalstamos veikos nukentėjęs asmuo neturi formalaus procesinio nukentėjusiojo statuso. Tai tokiu atveju kyla klausimas, ar jis gali skųsti atsisakymą pradėti ikiteisminį tyrimą. BPK 168 straipsnio, kuris vienintelis skirtas atsisakymui pradėti ikiteisminį tyrimą, trečiojo dalyje kalbama apie skundą, pareiškimą ar pranešimą padavusi asmenį. Šios straipsnio ketvirtoji dalis, kuris skirta specialiai apskundimui, kalba apie asmenį turinti teisę paduoti skundą. Bendrosios apskundimo nuostatos kalba apie teisę skundą paduoti proceso dalyviams ar asmenims, kuriems taikytos procesinės prievartos priemonės. Vadinasi, nuo nusikalstamos veikos nukentėjęs asmuo
Nė vienoje teisinių nuostatų, kuriuose kalbama apie atsisakymą pradėti iki teisminį tyrimą ar galimybę skūsti tokį atsisakymą, yra neminimas. Atsižvelgiant į tai darytina išvada, jog tuo atveju, jei skundą pareiškimą ar pranešimą apie galimai padarytą nusikalstamą veiką parašė ne pats nuo šios veikos nukentėjęs asmuo, pavyzdžiui, dėl sveikatos sutrikdymo praneša gydymo įstaiga, tikrasis nukentėjusysis neturi teisę savarankiškai asmeniškai skųsti iki teisminio tyrimo pareigūno ar prokuroro nutarimą atsisakyti pradėti iki teisminio tyrimo. Iki teisminio tyrimo sustabdymas. BPK 3 prim straipsnio pirmoji dalis suteikia teisę nukentėjusiajam skųsti prokuroro nutarimą, sustabdyti iki teisminį tyrimą. Tačiau šis skundimas pats savaime yra beprasmiškas, nes diskutuoti te galima tik tai, ar policijos pareigūnai atliko visus reikiamus proceso veiksmus ir išnaudojo visas galimybės, kai tuo tarpu generalinis prokuroras rašo, kad policijos pareigūnai neturėtų persistengti ir nenaudotų nepagristai didelių žmogiškų ir materialinių išteklių reikalaujančių priemonių. Teisės reikalauti peržiūrėti sprendimo veiksmingumas. Plačiau nediskutuojant visų sąlygų, kurios užtikrina veiksmingą galimybę skųsti nepagrįstus ar neteistus proceso veiksmus ir sprendimus, šiandien norėčiau aptarti du iš jų. Tai yra galimybė susipažinti su medžiaga, kuri yra tam tikro procesinio sprendimo pamatas, ir sprendimą dėl skundo priimančios teisingumo institucijos kompetenciją realiai apginti žmogaus teisės. Direktyvos 11 straipsnio 3 dalis šiuo aspektu skelbia, kad nukentėjusysis turi teisę, cituoju, būti nedelsiant informuotas apie pačią teisę reikalauti peržiūrėti sprendimą, taip pat turėti teisę gauti pakankamą informacijos, kad galėtų apsispręsti ar prašyti peržiūrį. Atsisakymas pradėti iki teisminį tyrimą šiuo atveju. Gavęs skundą, pareiškimą ar pranešimą apie nusikalstamą veiką, iki teisminio tyrimo pareigūnas turi teisę atlikti tyrimą prieš tyrimą. Na, tą vadinamą patikslinimą. Gali ten žiūrėti įvykio vietą, apklausinėti asmenis, ieškoti dokumentų ir taip toliau. Taigi, iki teisminio tyrimo pareigūno ar prokuroro nutarimo atsisakyti pradėti iki teisminio tyrimo pamatas yra ne tik skundė ar pareiškime nurodytos aplinkybės, bet ir savarankiškai surinkta medžiaga. Deja, nei BPK 168 straipsnis kaip teisės norma reglamentuojant atsisakymą pradėti tyrimą, nei BPK 181 straipsnis, kuriame nustatyta susipažinimo su tyrimo duomenimis tvarka, nenumato skundą padavusio asmens, beje, nepriklausomai nuo to, ar tai nukentėjusysis teisės, susipažinti su medžiaga, kuri buvo iki teisminio tyrimo pareigūno ar prokuroro nutarimo atsisakyti pradėti iki teisminio tyrimo pamatas. Maža to, su tokia medžiaga negalima susipažinti ne tik prieš apsisprendžiant ar skųsti, bet ir skundo nagrinėjimo metu, nes tokie skundai įprastai nagrinėjami ne žodinio proceso tvarka. Iki teisminio tyrimo sustabdymas. Nepriklausomai nuo to, kaip tą vadina generalinis prokuroras, iki teisminio tyrimo sustabdymas, nenustačius nusikalstamą veiką padariusio asmens, nėra jokia atskira formalizuota ar neformalizuota iki teisminio tyrimo atlikimo forma. Juolab, kad visas baudžiamasis procesas pagal savo esmę yra formalizuotas. Taigi, žiūrint formaliai, iki teisminėme tyrime, kuris bus sustabdytas, nukentėjusysis formaliai turi teisę susipažinti su tokio tyrimo medžiaga. Klausimas šiuo atveju tik toks, ar nukentėjusysis, nežinodamas apie tai, kad iki teisminis tyrimas bus sustabdytas, realiai gali suspėti susipažinti su tyrimo medžiaga. Daugeliu atveju, nežinodamas apie tokią tyrimo perspektyvą, nukentėjusysis su iki teisminio tyrimo medžiaga susipažinti neskubės, taigi ir nespės. Lygiai taip pat nukentėjusysis nespės susipažinti su iki teisminio tyrimo medžiaga ir tuo atveju, kai ta vadinama formalizuota tvarka pradedama taikyti abinicijo nuo skundo gavimo dienos. Juk apie tai, kad nukentėjusiojo skundas bus tyriamas kažkokia formalizuota tvarka ir ką tai reiškia, nukentėjusiajam niekas nepraneša. Šiuo atveju, kaip minėta, formalizuota tvarka atliekamas tyrimas tetrunka vos 5 darbo dienas, kai tuo tarpu procesinį sprendimą dėl nukentėjusio prašymo leisiu susipažinti, prokuroras privalo priimti per 7 dienas, kurios skaičiuojamos nuo tyrimo medžiagos gavimo dienos. Vadinasi, net ir žinodamas, kad artimiausių laikų iki teisminis tyrimas bus sustabdytas ir šiuo tikslu norėdamas susipažinti su tyrimo medžiaga nukentėjusysis, to nespės padaryti, ir nespės vien dėl to, kad yra tokia formalizuota tvarka, kuriai keliami išskirtinai ar ypač, kaip sakoma, trumpinti terminai. Iš dalies galima galvoti, kad situacija įsprendžia BPK 3 prim straipsnių 3 dalis, kurioje nurodyta, kad proceso dalyvių prašymai atlikti BPK 12 ir 14 skyriuje numatytus veiksmus sprendžiami BPK 178 straipsnėje nustatyta tvarka,
Tačiau ši teisės norma iš esmės kalba apie tokius proceso veiksmus, kuriais yra renkami įrodymai. Taigi, tai paaiškinama ir teisės doktrinoje. Jei prokuroras jau yra priėmęs procesinį sprendimą stabdyti iki teisminis tyrimas laikinai nevyksta. Todėl ir šiuo atveju negalima pasinaudoti bendromis apskundimo taisyklėmis. Kita vertus, BPK 3 prim straipsnis yra suformuluotas taip abstrakčiai, vartojant neįpareigojančias procesinės kategorijas, kad nukentėjusio teisė susipažinti su sustabdyto iki teisminio tyrimo medžiaga yra teisės normos aiškinimo reikalas. Klausimas šiuo aspektu išlieka esminis tik toks. Ką susipažinę su tyrimo medžiaga pamatys nukentėjusysis, jei tyrimas iš esmės nevyko? Gal tokiu atveju iš tiesų geriau nieko nerodyti, nes taip bent sudaroma iliuzija, kad kažkas vyksta. Tyrimo nutraukimas. Šiam klausimui per nelik didelės diskusijos nėra, BPK 181 straipsnio 5 dalis numato galimybę susipažinti su visa nutraukto tyrimo medžiaga. Dėl paties susipažinimo su tyrimo medžiaga. Per nelik nediskutuojant susipažinimo sampratos, susipažinimas bendriausia prasme yra reikalingas tam, kad susipažinęs asmuo žinotų informaciją ir kad teisėtiems tikslams galėtų ją pasinaudoti. Aptariamo aspektu, kad sužinota informacija galėtų pasinaudoti rašydama skundą dėl tyrimo, nutraukimo, sustabdymo ar dar kažko. Vadinasi, susipažinimas nėra tapatus ar tolygus dokumento perskaitimui, ypatingai, kai dokumentų ar kitokių duomenų yra daug. Asmo turi turėti galimybę iki teisminio tyrimo medžiagą skaityti ne vieną kartą, ją analizuoti, sisteminti, vertinti, pildyti savarankiškai gautais duomenimis ir taip toliau. Tai reiškia, kad siekiant užtikrinti realią ir veiksmingą galimybę susipažinti su tyrimo medžiaga, turi būti sudaroma galimybė tam tikrų būdų ją nusikopijuoti ar formaliai užsifiksuoti. Deja, BPK 181 straipsnio 6 dalis leidžia susipažinti, bet neleidžia susipažinimo metu kopijuoti tam tikros informacijos, pavyzdžiui, užfiksuotos atliekant slaptus tyrimo veiksmus. Sąrašas tokių atvejų yra pakankamai platus, todėl kai kuriuose bylose apskritai gali nebūti duomenų, kuriuos būtų galima kopijuoti. Paradoksalu, tačiau baudžiamai bylai pakliuvus į teismą, tie patys duomenys jau gali būti laisvai kopijuojami. Tiesa, ir šiuo aspektu atsiranda teisėjų, kurie draudžiančias baudžiamo proceso teisės normas sugeba pritaikyti pagal kažkokią analogiją. Ir paskutinis aspektas, kurį noriu paliesti, tai yra teismo kompetencija nagrinėti nukentėjusio skundą. Sąlyga šito nagrinėjimo yra tokia, kad vertinant, ar asmens teisės skūstis yra veiksminga, kriterijus yra tas, kiek skundą nagrinėjantis subjektas, šiuo atveju teisėjas, yra kompetitingas priimti realiai asmens teisės ginantį procesinį sprendimą. BPK 64 straipsnio 2 dalyje šiuo aspektu rašo. Prokuroras ar iki teisminio tyrimo teisėjas tuo atveju, jei tenkina skundą, nutartyje ar nutarime nurodo iki teisminio tyrimo ar pareigūno ar prokuroro padarytus pažeidimus ir pasiūlo juos pašalinti. Apibendrintai vertinant teisminę praktiką ir baudžiamo proceso teisės doktriną, nors ši teisinė taisyklė atsirado jau prieš beveik 11 metų, tačiau iki šiol taip ir neaišku, ką ji reiškia. Ar pasiūlymas pašalinti reiškia, kad panaikinamas pats procesinis aktas, ar tai nereiškia, kad teisėjas gali jį panaikinti. Ar iki teisminio tyrimo pareigūnas ir prokuroras turi kaip nors reaguoti į šį pasiūlymą pašalinti, kas būna, jei niekas nekreipia dėmesio į tokį pasiūlymą. Žinoma, iš dalies galima sakyti, kad visa tai yra juridinė sofistika. Nesvarbu, kokiais žodžiais yra išreikšta, svarbu, kaip tas interpretuojama ir taikoma praktikoje. Aptariamame moksliniame kontekste daug svarbiau yra tai, kad tokios įstatyminės formuluotės demonstruoja valstybės ir įstatymų leidėjo vertybinį požiūrį į baudžiamajame procese dalyvaujančius asmenis, valstybės institucijas ir privačius asmenis, jų svarbą ir reikšmę šiam procesui. Ši teisinė taisyklė pakankamai aiškiai parodo, kad net iki teisminio tyrimo teisėjas, kuris kokį jo modelį bepaimtume vadinamas teisėtumo žmogaus teisų apsaugos garantų, pagal įstatymą negali priimti kategoriškų ir pareigojančių procesinių sprendimų, o te gali tik kažką siūlyti pašalinti. Ačiū. Tai kol kas dėkojam už išsamų pranešimą.